Labas rytas, merginos. Štai ir aš, Ramunė, šį kartą ne iš Panevėžio. Iš Škotijos miestelio, uostelio. Diena nuostabi. Vakar jau oras buvo geras. Šiandien geras ir žada dar kelis gerus oras. Ir parodysiu, kągi aš nuveikiau per tą laiką. Kiek čia praėjo? 2 savaitės praėjo, ne? Tuoj pažiūrėsim. Taigi, mano antytės visos jau išsiuvinėtos. Tai turiu dar vieną naują pabaigtuką. Ir tokios gražios antytės. Patiko labai siuvinėti jas, gana greitai ėjosi. Ir tokia linksma šeiminėlė. Ančiukų plaukė. Pasiplaukyti, ką iš jo darysiu, dar nežinau. Nes jisai mato, toksai siauras yra. Ir žiūrėsim, visai galima, galima ir rankšluostį įsiūti, galima pagalvėlę padaryti, galima dar kažką, aš pasidėsiu jį ir kai sugalvosiu, tada ir sutvarkysiu. Tai vat mano tokie siuvinėjimo darbai, o dabar parodysiu, kągi man pavyko nunarplioti su siūlais. Atėjau, radau rankdarbių parduotuvę, medžiagų, begalė daug gražių, čia yra rankų dažymo medžiaga. Čia va dar medžiagos. Tada siuvinėjimo rinkinukai. Įvairūs maži. Sagutės. Čia va dar rinkinių yra. Man patiko labai va šitas agonas šitas. Arba rožė. Fantastiškai atrodo. Bet kažkaip gaila pinigų. 30 kainuoja 30 ne eurų, o svarų, 30 svarų, kažkaip gaila, jeigu eurais tai bus daugiau, bet labai gražus. Reiks pasiieškoti šitoj svetainėj pasiieškoti, gal bus ten pigiau. Labai gražu. Nu va, toliau čia siūlai. Siuvinėjimo siūlai, kainos nematau. Turbūt irgi bus gera kaina. Čia va, vitrina gražiai padaryta. Čia va, yra kažkokie siūlai, stori, vilnoniai. Taigi, parduotuvė neatsilaikiau ir nusipirkau vis dėlto ne siuvinėjimą, o mezgimo siūlus. Pasižiūrėkit, kokie gražus. O koksai yra kamuolys didžiulis, važiuokit, mano delnas, didžiulis kamuolys. Ir čia yra siūlai tokie, ir čia yra, va čia parašyta, tuoj palaukit, parodysiu, 312 metrų, čia dar yra. Va, kad sudėtis, kažkur mačiau sudėti. Va, 200 metrų. Oi, 200 gramų. O kur sudėtis? Turbūt bus ten giliau paslėpta. Jo, va, kitam radau. Akrilas. 100% akrilas. Tai man labai patiko spalvos. Ir nusipirkau vašelį šitiem siūlam. Noriu pabandyti su vašeliu kažką nusinerti. Ar tai blius kelia, ar nu, tiesiog vasarinį mėgstinį, galbūt ilgesnį tokį, nesu virbalais, o su vašeliu. Tai va, tai bus tokie įdomesni reikalai, nes plaukiant kartais lengviau yra nesiuvinėti, o nerti arba mėgsti virbalais. Tai paįvairinimui, kad nebūtų vien tik siuvinėjimas, tai štai tiek ir nusipirkau. O ką sugalvosiu ir kas gausis, tai jau pamatysite šiek tiek vėliau. Tai va, matot, kokį raštą sugalvojau ir nunarpliojau su vašeliu, nunėriau tokią liemenę. Dabar jinai paguldyta, nelabai matosi, įdėsiu nuotrauką, kaip atrodo ant manęs. Tai raštelį tokį sugalvojau tiesiog iš galvos. Norėjau, kad būtų kiaurašių biški,
kad nebūtų labai storas, bet vis tiek, aišku, siūlai stori, tai gavosi gana storas mezginys, bet kaip liemenė, tai labai gerai, aš manau. Ir va, užteko tų dviejų didelių kamolių, va štai tokiai liemenė. Nėriau labai paprastai, tiesiog tiesias tokias, tiesias dvi palas išnėriau, čia kaklą biškai išėmiau, kad nebūtų labai palei kaklą, ir viskas, ir gavas tokia liemenė, tai vat to įdėsiu nuotrauką pasižiūrėti, kas čia man gavas. Ir ką dabar, kviečiu, kam įdomu, kviečiu pasižiūrėti mano kelionės įspūdžius per tas dvi savaitės, kiek mes aplankėm, ką pamatėm, tai žiūrėkite, kam neįdomu, galite išsijungti, spauskite laiką, išryškinam ir ką, geros savaitės ir susitiksim. Gal po savaitės, gal po dviejų. Žiūrėsiu, kiek aš turiu ką parodyti. Atvykom prie Ben Nevis kalno ir dabar keliausim pasivaikščioti. Čia užėjo vyrai informacijos centrą pasiimti žemėlapį. Na štai, užlipom, bet į viršūnę aš tikrai nelipsiu, kadangi dar labai labai sunku ir toli. Tai va. Lipom. Ir žiūrėkite, ežeras. Kalnų ežeras. Skaidrus vanduo. Žmonių pilna. Eina visi takais. Bet sunku. Poterio tiltas iš viršaus. Žiūrėkit, koks gražus Popano miestas. Fantastika, kas viršui pasižiūrėkit, kas atsivaizdėjus. Rita eisime žiūrėti. Dar yra kažkas įvaizdėjus. Atėjom į tą koliziejų, tai panašu, kad čia tiesiog padarytas toks pasivaikščiojimam parkelis. Galbūt mes nesimato, kad būtų kažkokie istoriniai įvykiai. Tiesiog gražu. Maža pilaitė. Atplaukėm į Mul salą, dar vienas gražus miestas Tobermore. Pasivaikščia dabar išėjom. Labas rytas. Buvo vakar ant inkaro Eik saloje. Tai va štai šita sala. Eik ten su tuo gražiu skardžiu. Apžiūrėjom truputį salą ir dabar plaukėm į Sky salą. Pažiūrėsim, kas ten gražus. Sako, kad labai gražus žmonės. Atplaukėm į Sky salą. Pasistatėm laivelį. Čia mūsų laivas įkalotė. Ir dabar atėjom pasivaikščioti. Čia yra senos pilies
grįvėsiai. Čia va, matosi truputį. Ir štai šlaitas. Ten toliau matosi kitas salos. Ir kalnai, kalnai, kalnai. Radom urvą. Dideliai, dideliai, tokioj. Oloj. Ėjom, ėjom ir atėjom prie pilies. Dar viena Škotijos pilis. Tai va, ta pilis iš kitos pusės ir arčiau. Pasirodo, čia yra iš svetimšalės, jeigu pažiūrėjote, Dankano Makdublo pilis. Štai tokioj gražioj vietoje čia gyveno.